aš nežinau. Tučka ypatinga, bet tai kažką aš negaliu pasakyti. Savo veidą gaudau kiekvieną įmonę, aš nežinau. Hera Bjork gimė 72 metais, tai gana gerai žinoma atlikėja Islandijoje. Jos debiutinis albumas pasirodė dar 2000-aisiais ir sulaukė kritikos pripažinimo. Heros balsas yra plataus diapazono, ji dainuoja ir klasiką, ir džiazą, ir roką, ir arnį. Hera ilgą laiką dainavo chore Skolio Kantorum, su kuriuo iškovojo daug prizų prestižiniuose konkursuose, dirbo televizijoje, bendradarbiavus tokiais atlikėjais kaip ta garsioji Bjork ar Sigur Ros. Šiuo metu ji gyvena Kopenhagoje, dažnai veda vokalo masterclass visoje Europoje. Taigi, Hera Bjork, je ne sais quoi. Hera Bjork ir daina Je ne sais quoi. Štai ir viskas, baigėsi pirmojo pusfinalio dainos, tačiau jis pas dar nesibaigė, kadangi mūsų